Sveiki, laba diena. Aš esu Rugilė. Čia turbūt daugam bus labai girdėti ir labai pažįstami žodžiai, nes taip sveikinuosi jau kokią 19 metų. 19 metų esu šokių mokytoja, šokių trenerė, vadovė. Ir turbūt dar daugeliu esu mama, tėtis, sesė, brolis, draugė ir visa kita. Ir turbūt atėjo tokia akimirka, kada noriu galbūt šiek tiek atverti savo vidaus. Tie žmonės, kas mane pažįsta, dažnai sako, kad kodėl tu dar neišleidai knygos, kodėl dar neparašiai knygos ar dar kažko. Tai galiu pasakyti, jo, aš ją pradėjus rašyti, labai jokingai gal skamba, bet taip yra. Nes gyvenimas mano labai jau toksai įdomus. Bet kuo sudėtingesnis gyvenimas, kuo daugiau išbandymų, tuo mes esame turbūt atviresni gal net ir pasauliui. Ir tuo daugiau norim atiduoti savęs aplinkai žmonėms. Turbūt daugelis klausim savęs, koks yra mūsų tikslas šiame gyvenime. Tai turbūt patarčiau nebeklausti, o galbūt ieškoti, gyventi. Ir beieškant, jūs tikrai surasit. Ir manau, tas tikslas jisai savaime paaiškės, bus aiškus ir jūs jį tikrai surasit. Ir kodėl nusprendžiau būtent tokį galbūt video ar tokį įrašą padaryti, nes būtent šioje vietoje buvau 11 metų. Pradėjau nuo tokių sunkių žingsnių, taip sudėtingai. Atrodė, kad šis kelias truks metus, du, gal tris, o gal ir pusę metų. Bet jau 11 metų esu čia, be abejo esu ne viena. Turiu krūvą vaikų, krūvą žmonių, išleistų kartų, augančių kartų, kurie taip pat kaip ir aš atidavė daug savęs, daug širdies būtent šioje vietoje, Red Šokių studijoje. Manau, šita aplinka daugam liks antraisiais namais, galbūt kažkam pirmaisiais, daug prisiminimų sukels ir dėja laikas atsisveikinti su šita vieta ir skaičiuoju kartu su visais, kas čia augo, užaugo paskutinės dienas ir pradėsim visiškai naują etapą, visiškai naują istoriją, naują kelią. Dėl to iš tikrųjų labai džiaugiuosi, nes reikia kuo dažniau atverti naujas duris ir tiesiog bandyti eiti naujų kelių, nes kuo toliau mes eisim, kuo aukščiau bandysim kilti, žinoma, galim ir labai žemai įkristi, bet jeigu nebandysim, niekur nesigaus. Turim visada bandyti, visada stengtis, nenuleisti rankų. Ir iš tikrųjų siunčiu linkėjimus visiems, kas yra prisilietę prie Red Šokių studijos, prie šių 11 gražių metų, kas yra sukūrę kartu su manim tiek daug nuostabių šokių, pasirodymų, tiek daug meno, kaip aš mėgstu sakyti, dabar bus menas, ne? Ir tikiuosi, kad kas dar manęs galbūt nepažinojo, šitas video šiek tiek dar atskleis mane ir parodys iš tiesų, kad esu atvira žmonėm, esu atvira kūrybai, esu atvira pasauliui ir esu atvira gyvenimui. Nes gyvenimas yra gražus.